LRT Radio Ringas. Sveiki, čia Liepa Želnienė. Ir Marius Jokubaitis. Kilus skandalui dėl Margaritos Drobesko ir Povilo Vanago pasirodymo Sočyje, politikai ėmėsi ieškoti būdų, kaip iš Rusijai paramą reiškiančių asmenų atimti Lietuvos pilietybę. Tiesa, kol kas registruotame įstatyme kalbama, įstatymo projekte kalbama tik apie tuos piliečius, kurie Lietuvos pilietybę gavo išimties tvarka. Siūlymus įteisinti galimybę Lietuvos pilietybę atimti iš tų, kurie suteršia Lietuvos vardą, palaiko ir Prezidentas Gitanas Nausėda, visgi kritikai mano, kad Lietuva neturi tiek piliečių, kad galėtų šitai bausti kiekvieną kitą mintį. Taigi, kuri pusė teisi ir ar veikiantys prieš valstybę žmonės turi netekti Lietuvos pilietybės? Svarstysime šiandien LRT radio ringę ir jūs taip pat galite išsakyti savo nuomonę rašydami elektroniniu paštu studija.lrt.lt arba paskambinę telefonu 852-363-111. Pirmajame raunde šiandien diskutuos Seimo narė pilietybės įstatymo pataisų numatančių galimybę netekti pilietybės už paramą Rusijai autorė Dalia Sanavičiūtė. Labą dieną, jūs mūsų studijoje, tai mūsų laidą galite žiūrėti ir LRT portale, ne tik klausyti per radiją. Ir taip pat su mumis nuotoliu laikinasis darbo partijos pirmininkas Viktoras Fiodorovas. Sveiki. Labą dieną. Diskusijos šiandien įdėmiai klausysis ir savo vertinimus pateiks ekspertė, Europos humanitarinio universiteto akademinio socialinių mokslų departamento vadovė Ingrida Danielienė. Abu raundus įdėmiai klausys ir stebės. Sveiki. Taip, ponia Sanavičiūtė, pradėkim nuo pradžių. Paaiškinkit, prašau, kodėl įstatymo pataisą teikiate tik tai tiems, kurie pilietybę gavo išimties tvarka, kodėl jiems turi būti taikomos ypatingos netekimo sąlygos, nes štai Latvijoje panaši nuostata bus taikoma visiems dvigubos pilietybės turėtojams. Kodėl šiuo atveju mus daroma išimtis, ar tik tai dėl to, kad esate referendumo dėl daugybinės pilietybės šalininkė ir žiūrit į tuos visus Lietuvos piliečius gyvenančius užsienyje ir ketinančius, norinčius turėti dvigubą pilietybę. Na, visų pirma, norėčiau šiek tiek patikslinti, kad mes įstatymo pataisos rengėjai ir apskritai, ir mano ir jo ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentas ir Gabrielius Landsbergis ministras, mes nekalbame ir negalvojame tokiu terminu kaip pilietybės atėmimas. Ir įstatymas nenumato pilietybės atėmimo, numato pilietybės netekimą atlikus tam tikrus sąmoningus veiksmus. Ir jau dabar yra 6 punktai, kurie numato pilietybės netekimą asmenims, kurie turi Lietuvos Respublikos pilietybę. Tai mes tiesiog, atsižvelgiant atliepiant šios dienos realijos ir iš tikrųjų baisias realijas, tai yra karą Ukrainoje. Ir mes negalime būti neprincipingi, mes negalime užmerkti akis, net jeigu tai yra žmonės, kurie turėjo tam tikrų nuopelnų Lietuvai praeityje. Bet vis dėlto, na, tas principingumas ir valstybės interesas, jeigu tu esi Lietuvos Respublikos pilietis, tu turi būti, nes ir įstatymas numato, kad Lietuvos Respublikos pilietis traktuojamas kaip tos valstybės pilietis, kuris turi išreikšti lojalumą tai valstybei ir jos interesams ir jos saugumui visų pirma. Tai todėl tas atliepiant ir buvo numatyta, pasiūlyta šita pataisa. Dabar jūs klausėte, kodėl būtent tik tai tiems, kurie išimties tvarka. Na, ko gero, mes labai ilgai svarstėme ir pateikėme tokį saugų variantą dėl to, kad, na, gimimų įgytos pilietybės atėmimas, tai yra ir numato tai yra Jungtinių Tautų konvencija, kad tu negali palikti piliečio. Taip, bet apie dvigubą pilietybę kalbant. Taip, turinčių. Dabar į dvigubą pilietybę įgyja įvairiais pagrindais asmenys, ar ne? Ir tai dažniausiai yra gimimu turėta pilietybė, arba sakysime, tų, kurie dar 18 metų iki okupacijos turėjo Lietuvos Respublikos pilietybę, arba išvyko iki nepriklausomybės. Tai yra tie žmonės, kuriem pilietybė buvo atstatyta. Ir jie tą pilietybę turi, kaip ir gimimu jie turėtų turėti tą pilietybę, tačiau, na, dėl tam tikrų geopolitinės situacijų jie prarado. Vėlgi šitie, kuriem pagal išimties tvarką numatyta pilietybės atgavimas, tai dažniausiai yra ne Lietuvos Respublikos piliečiai gimimu ir neturintis teisės turėti jo, sakysim, pagal įstatymų išimtis, tai yra prigimtinė teisė. Tai dėl to, na, mes pasiūlyme tokį variantą tiesiog, kad, na, nesuponuoti į galimybę pilietybės netekti plačiam ratui žmonių.
nes vėlgi mes turime tikrai pakankamai mažą kiekį asmenų turinčių Lietuvos Respublikos pilietybę ir tiesiog norisi, kad tie, kurie kaip dovaną gavo antrą pilietybę, jie vertintų, nes yra didelė, ką jūs minėjote, ar ne, didelė dalis žmonių užsienyje gyvenančių, tie, kurie tarp kitko kūrė ir nepriklausomą Lietuvą ir taip, balsavo dėl Europos Sąjungos, tai jie negali turėti Lietuvos pilietybės, jeigu įgyja kitų valstybių pilietybę. Taip. Pone Fiodorovai, na, kodėl jūs manote, kad dėl to pilietybės atiminėti nereikia, bet kokiu atveju, ką ir be padarytų tas žmogus turintis dvigubą pilietybę arba kaip dovana už kažkokias tai galbūt veiksmus anksčiau padarytus? Šiek tiek iš kitos pusės. Vienas dalykas šito, šito įstatymo pakeitimas, jisai neįspręs Drobesko atveju, nes matyt reikia ir pakeisti kitus įstatymus. Norėčiau paskaityti teismo sprendimą, kuris už šokius Sočyje įvertintų, kad tai yra veikimas prieš Lietuvos valstybę. Teisme. Ne influenceriai, ne Seimo nariai, ne politikai turi spręsti, ne linčių teisme turi būti sprendžiamas klausimas, ar žmogus kažkaip tai veikia prieš valstybę ar neveikia prieš valstybę. Sutinku su to tais argumentais, kad mūsų yra per mažai, kad mes čia skaltumėmės ir turbūt reiktų daugiau dėmesio arba patį pagrindinį dėmesį sutelkti tą pačią dvigubą pilietybę, nes yra tikrai daug išeivijos lietuvių, kurie galėtų būti Lietuvos Respublikos piliečiais, bet įstatymai kol kas neleidžia. Tai geriau telktis, vienytis į vieną Lietuvą ir bandyti taip veikti ir neduoti temų tam pačiam, tai pačiai agresoriai su valstybei, kalbėti prieš valstybę. Jo labiau, kad atgalinė data negalio, neveiktų šitas turbūt įstatymas, jeigu jau būtų priimtas ar nepataisytas. Bet vis dėlto, jeigu, tarkim, Margarita Drobesko pradėtų šokti, tarkim, Rusijos kariuomenės įvairiose renginiuose ateityje po įstatymo, tai ko gero jau būtų galima taikyti jį. Ir beje, kas nuspręstų, kaip jūs manote, ar reikėtų kažkas, kad nuspręstų? Bet kokiu atveju gyvenam teisinį valstybę ir tai turėtų nuspręsti teismas. Tai kaip turėtų skambėti teismo sprendimas, jeigu šoka, dainuoja ar kažką daro. Tai pakalbėkime apie tai, ponė Sanavičiūtė, ar šis sumanimas išties kilo tik tai dėl Drobesko atvejo, ar tai tuomet nėra tiesiog populiarumo vaikimas, įskeitimas įstatymus dėl vieno asmens. Ir dar vienas dalykas, kodėl tada Vanagas teršia Lietuvos vardą mažiau negu Drobesko. Buvo paminėta tikriausiai, ar ne, kad na, niekas nenori linčio teismo ir tikrai Margaritos Drobesko atvejis tik parodė, kad mes turime šitą problemą, tik parodė, kad mes turime tokia, na, jau tarsi nutilėta pozicija, kad Lietuvos Respublikos pilietis, tai jisai, na, gavo pilietybę ir jis jau dabar nesvarbu, kad kaip jisai elgiasi, su tą dovana gali elgtis kaip nori. Tai mes tikrai negalime turėti ir sutikti su tą nuostatą, kad na, Lietuvos Respublikos pilietybė yra nieko neverta ir tu ją gali rodyti ir valkėti kaip nori ir koncertuoti galbūt ateity visokiose okupuotose teritorijose ir tarsi nieko tokio. Tai aš manau, tai yra labai svarbu, mūsų principinė pozicija, ypač karo laikotarpiu labai svarbu, tikrai džiaugiuosi ir prezidento tikrai principinė pozicija, todėl aš manau, kad mes turime svarstyti ir Drobesko atvejs tai yra, sakysim, parodė, kad turime šiokią tokią problemą, kad gali nutikti ir ateity tokių atvejų, kaip ir teisininkai sako, atbulinė tvarka netaikomas įstatymas, bet tai tarsi būtų įspėjimas, kad mes vertiname pilietybę ir kad jo suteikimo pagrindai, dovano suteikimo pagrindai, nu, jie gali būti pervertinti. Tai tiesiog nesusikoncentruokime į vieną asmenį, kad čia yra dėl jo daroma, tiesiog tai yra, norime numatyti mechanizmą, kuris veiktų, tai abejonės, tai turi būti ir teisininkų plati diskusija, tai turi būti ir politinis sutarimas, tai turi būti ir komiteto, teisės teisėtvarkos komiteto klausimai ir panašiai. Na, niekas nesako, kad šita formuluota iškalta akmenynai turi būti tokia ir ne kitokia, bet mes turime pradėti diskusiją, mes turime rasti kompromisą ir gauti geriausią formuluotę, geriausią, sakysime, kaip sakyt, na, geriausia įstatymą. Taip, čia ko gero, tų pavyzdžių nėra tai daug. Pavyzdžiui, mes vakar va, su kolegė domėjomės, tarkim, Vladimiras Romanovas dar turi pilietybę Lietuvos, ar ne, pasirodo, jau nebeturi, nes gavo Rusijos pilietybę. Bet, ponia Fiodorovai, ar jūs įtikina tokie argumentai? Gal tas projektas tikrai yra siekiant populiarumo, na, ir pasinaudojant Drobesko atveju, šiek tiek ir kalbėti yra apie dvigubos pilietybės įstatymą, kuris galbūt ir artėja parūbūti. Tai aš sutikčiau iš tikrųjų diskutuoti dėl dvigubos pilietybės įstatymo, nes tai yra kur kas svarbiau Lietuvai. Kitas dalykas, aš tikrai grįžtu prie to politiko vertinimo ir tai tikrai yra populiarumo vaikymas šitoje vietoje.
Žinot, ne per seniausiai ministras Dulkys pavadino visus penktą koloną, kurie nepritarė jos sprendimams. Opozicija buvo išvadinta dirbanti Kremliui. Tai tokiu atveju, žinot, galbūt pagavę entuziazmų su šito įstatymu pradėsim vertinti ir tuos, kurie pasisako prieš valdžią dabartinę, sakys, veikia, nežinau, Kremliaus naudą ir visą kitą, tada gal tą įstatymą plėsim nuostatas. Taip kad čia viskas tiek yra tik tais politikų vertinimai, tie žaidimas žodžiais ir žaidimas įstatymais. O čia iš esmės yra žmonių ir likimai. Ir Drobesko galbūt taip, jinai sako ir lietuviškai nešneka ir visa kita, jei galbūt tai nėra pats svarbiausias klausimas, bet yra daug žmonių, kuriems ta pilietybė, kaip ir man asmeniškai, yra labai svarbi ir nuo savo nuomonių ir nuo savo kažkokių veiksmų tai priklausys. Taip, žinot, per drąsu šiandien dieną diskutuoti. Buvo kalbama ir praeitį diskutuojama. Jūs sakote, kad yra pavojus, kad atsiras kada nors galbūt politinė valdžia Lietuvoje, kuris sakys, na, mes galime atimti iš tavęs pilietybę, nes nepatinki tu arba tavo politinės pažiūros, dar kas nors nepatinka. Taip, šiandien dienai daugiau negu pusė Lietuvos nepritarė valdžios sprendimams, tai ką, jie dirbantis Kremliui, ką kalbėjo dabartiniai valdantieji. Taip, ponia, tai tikrai entuziastų yra visokiausių. Ponia Sanavičiūtė, iš ties, na, kas būtų laikoma tais veiksmais keliančiais grėsmę Lietuvos valstybės saugumui ir interesams, aš čia cituoju jūsų projektą, valstybės keliančios grėsmę Lietuvos ir kitų regionų valstybių ir valstybių sąjungininkių saugumui palaikymu arba Lietuvos valstybės vardo pažeminimu. Kas tai būtų? Postai feisbuke, vairavimas išgėrus, daugybė dalykų gali būti laikoma turbūt vardo suteršimu priklausomai nuo žmogaus vertinimo. Ir kas tai vertins? Ar reikės teismo, ar vidaus reikalų ministras galės nuspręsti, kas netenka ir kada netenka tos pilietybės? Gal pilietybės komisija? Ar tik prezidentas su pilietybės komisijos patarimu? Taip. Nes jūsų projekte tai apskritai neapibrėžta, nors įstatyme kiti netekimo pagrindai yra apibrėžti labai konkrečiai, kas kuriuo atveju priima sprendimą. Na, šiek tiek norėčiau dar grįžti prie oponento išreikštų minčių, kad na, galim sudaryti precedentą, kad pilietybė gali būti atiminėjama, vėlgi aš dar kartą kartoju, įstatymas nenumato pilietybės atėmimo, tik pilietybės netekimą, tai turėtumėm kalbėti tiksliai, kaip ir dvigubos pilietybės arba daugybinės pilietybės, atvejus numato įstatymas, bet konstitucija riboja tos atvejus, tai įstatymų mes jau čia nieko nepakeisime, noriu taip pat pabrėžti, mes turime eiti link ir judame labai nuosekliai link referendumo ir tikiuosi, tas referendumas bus labai sėkmingas. Bet norint išvengti to vadinamo populistiškai tarp kitko atiminėjimo irgi siekia žmonių populiarumo, tai čia neverta kaltinti kažko oponentų kitų, kad čia siekia populiarumo, sakau, kaip yra ir įstatyme. Todėl būtent ir norėta priboti tos atvejus iki išimties tvarka gautų. Ką prezidentas suteikė, prezidentas turėtų teisę ir panaikinti arba, sakysime, nuspręsti, ar žmogus turi pagrindą netekti pilietybės ar neturi. Tai vienas tai asmuo realiai spręstų. Ir realiai vertintų. Institucija, ne asmuo. Tai, sakysime, iš tikrųjų nedidelis žmonių ratas, tikrai nedidelis žmonių ratas būtų, nes vis dėl to yra suteiktos išimties tvarka pilietybės ir labai iškiliom asmenybėm, gyvenančiom ir vakarų pasaulio valstybėse, kurios palaiko Ukrainą šitos baisios agresijos metu. Todėl tai vėlgi nustatyti mechanizmą mes turime tikrai ir laiko, ir diskusijų, ir kaip aš ir pastoviai sakau ir pradžioj pokalbio, kad na, tai yra noras pradėti pačią diskusiją, ieškoti geriausios formuluotės ir geriausių sakysim, projektų, kurie nugultų pačiame įstatyme. Taip, keletas argumentų iš ties, tai prezidento sprendimu būtų priimamas sprendimas ir tai liestų tik tai 811 žmonių, bent jau tokie yra statistiniai duomenys, kiek žmonių gavo tą pilietybę išimties tvarka, na, kaip vadinam, kaip dovana. Taip. Ar ne? Ir neaišku, kiek iš jų yra gyvi. Lietuvos pilietybė, kuriam buvo už nuopelnus atstatyta, nes kitu atveju negalėtų jos turėti. Taip. Ir dar šiandien mes iš tiek nežinome, kiek iš tų 811 taip. Žmonių dar yra gyvi. Ar verta apskritai keisti įstatymą dėl tokio mažo rato? Žmonių. Aš manau, verta apskritai parodyti Lietuvos principinę poziciją karo Rusijos karo Ukrainoje atžvilgiu ir mes turime principiniai nenusileisti mūsų piliečių, kuriem dovana suteikta
tokiam elgesiu. Nes, na, tai yra sąmoningi žmogaus veiksmai, iš sužinojimų, ką jisai daro, kodėl jisai daro ir, na, turint kažkokių galbūt ir labai pragmatiškų motyvų, ar ne, finansinių motyvų. Bet vėlgi, na, mes jeigu kalbame, kad karas Ukrainoje, tai yra karas už demokratiją Europoje, tai jeigu tai yra ir grėsmė mūsų regionų, jeigu Ukrainai nepasisektų, na, tai bet koks palaikymas valstybės agresorės dalyvavimas propagandistų, kurie teršia Lietuvą, teršia Lietuvos vardą, teršia Lietuvos įvaizdį, na, tai jau tai parodo, kad žmonės, na, žino, ką jie daro ir sąmoningai tą daro. Pone Fedorovai, o gal iš tiesų Lietuva, na, taip gan pakankamai švelniai elgiasi su Rusijos piliečiais, turiu minį, na, pavyzdžiui, nekalbame apie tai, kas vyksta Latvijoje ir Estijoje, Latvijoje apie tai, kad nebebus leidžiama Rusijos pilietybė gavusiems ir Latvijos pilietybės atsisakiusiems asmenims likti šalyje. Arba, pavyzdžiui, Estijoje vizų galiojimo stabdymas, ar ne? Tai ko gero, Lietuvoje šiek tiek viskas švelniau ir paprasčiau. Neiname mes tokiais keliais kaip Estijoje ir Latvijoje. Netgi Estijoje ir Latvijoje tebe turi nepiliečio statusą kai kurių asmenų atžvilgių, ar ne? Tie, kurie nesiryžo konstitucijos egzamino išlaikyti ir gauti to šalies pilietybės. Pas mus tos problemos nėra. Tai kalbant apie principinę poziciją, tai Lietuva turbūt viena ir principingiausių šito vietoje. Aš tikrai palaikau daugelį užsienio politikos krypčių, kas liečia Ukrainą ir tą pačią agresorę Rusiją. Tai manau, kad mes pilnai parodome tą visą principingumą. Kalbant dabar apie piliečius, kai kalba eina apie mūsų Lietuvos Respublikos piliečius, tai reikia tai kalbėti atsargiai ir juos saugoti šito vietoje, kad vis dėlto tai yra Lietuvos Respublikos piliečiai. Jeigu kalba apie vizas, apie Rusijos piliečius, tai tikrai mes galim diskutuoti apie tų vizų nutraukimą, įšalinį įsileidimą, bet reikia vertinti, kad yra taip pačioje Rusijoje arba tas pats verslas, kuris čia važinėja ir keliauja, tai mes turim tiesiog priimti pačią principinę propoziciją, tai ko dar nėra priimta. Mes nekalbam kol kas dar apie tos pačius Rusijos piliečius, veikiančius Lietuvoje, bet jau pradedam kalbėti apie Lietuvos Respublikos piliečius. Taip, kad žinot, susitvarkykim su šitais dalykais, kas neliečia mūsų pačių, ir tada galėsim kalbėti ir galbūt tada jau pradėti diskusiją apie Lietuvos Respublikos piliečius. Klausytojai, traukim į pokalbį. Antanas iš Vilniaus mums paskambino. Sveiki. Labą dieną. Mano nuomonė, kad reikia atimti pilietybę, be abejo, buvo iš Rubesko, iš Vanago ir dar iš Vanagenės atimti, kad išauklėjo tokį išdaviką, taip pat iš Paleckio, dar ko gero reikėtų Vanagą ir iškastruoti, kad nepaleistų pasaulyje tokių išdavykų. Kaip Pone Antanai, gal taip jau nereikėtų žiauriai skatinti neapykanto žmonėms ir siūlyti tokių sprendimų. Išgirdom jūsų nuomonę, ačiū, kad paskambinote. Ponė Sanavičiūtė, vis dėlto, dar grįžtant prie temos apie būsimą referendumą, kurį jūs sakote vis dar palaikanti, ar ne, ar ši situacija nerodo, kad vis dėlto su pilietybe reikėtų elgtis atsargiau ir nepaskatinti žmonių tam tikrą prasme dar kartą permastyti ir šito sprendimo, kuris ir taip jau vieną kartą na referendumas nepavyko, ar ne, nepasiektas buvo tas tikslas. Ne tik palaikau, bet mes ir nuosekliai, kaip ir sakiau, ruošiamės tam, Seime veikia pasirašymo pilietybės referendumui darbo grupė ir turėjom jau diskusiją ir su konstitucinės teisės žinovais ir su užsienio diasporos organizacijų atstovais ir su visuomeninės organizacijom ir tikrai ieškom geriausią variantą pačiai formuluoti ir pačio pilietybės referendumo įgyvendinimui ir sėkmingai įgyvendinimui. Ir nemanot, kad tai kels pavojaus dar daugiau? Žinoma, nekels todėl, kad vis viena bus numatyta kažkokie tai saugikliai. Ar pačioje konstitucijoje, ar konstitucinėme įstatyme saugikliai, kurių valstybių piliečiai galės atstatyti Lietuvos Respublikos pilietybę, arba išsaugoti, nes mes turime Lietuvoje ir, na, Airijos piliečiai, Jungtinės karalystės piliečiai, kurie gyvena pakankamai ilgai, lojalus valstybė ir gali, jau turėtų pagal laiką įsigyti Lietuvos Respublikos pilietybę, bet turi prarasti savo gimtąją pilietybę, tai numatant ir šituos atveju, kad žmonės neprarastų. Bet nenumatant netekimo galimybės, jeigu staiga tas vardas pradedamas teršti. Na, tam yra pilietybės įstatymas ir tam reikia vėlgi paruošti iki pavasario teisės aktų pasiūlymus, kurie turėtų ir tam tikrus apribojimus ir tam tikras galimybės, nes vėlgi mes kalbame apie pilietybę, kuri suteikia ne tik privilegijas, bet pilietybė, kuri suteikia ir atsakomybę už savo veiksmus, ar ne? Ir pavyzdžiui, dabar, jeigu prieš atstatant pilietybę yra numatyti toj sekundėlę, aš perskaitysiu,
Numatyti tam tikri kriterijai, tai net kuriama yra duomenų, kad asmuo teistas už tarptautinius nusikaltimus, nusikaltimus žmogiškumui, karo nusikaltimus, tiek padaryta, tiek kėsinamasi tai padaryti, bei nusikalstama veika prieš Lietuvos Respubliką, tiek padaryta, tiek rengimas ir kėsinamas. Tai yra tam tikri saugikliai ir jie turi būti numandomi, kada pilietybė turi būti atstatyta. Bet kalbant šiek tiek apie tarptautinę praktiką dėl pilietybės netekimo, tai yra eilė valstybių, tiek Jungtinės valstijos, Jungtinė karalystė, Europos Sąjungos valstybės, kurios numato pilietybės netekimą, pavyzdžiui, kaip jį numato... Ar tik tiem, kurie išimties tvarka, ar visiems? Jie tie, kad numato, kad gali prarasti asmuo pilietybę, kuris turi kitos valstybės pilietybę, pavyzdžiui, už savo elgesį, kuris šlovina teroristinius karo nusikaltimus, kaip pavyzdys, ar ne? Ir nėra tik išimties tvarka gavę, ar ne? Visi, tai yra, kurie turi dvigubą. Tai čia mes, kaip sakot, ir kaip jūs sakėte, teisingai, mes gana gal dar švelniai, bet iš tikrųjų tą ir parodydami rūpestį savo piliečiais, nenorėdami, sakysim, tos pilietybės netekimo atveju paskatinti, bet tai, kaip ir minėjau, tai yra principinė Lietuvos pozicija, kai žmogus ar žmonės šlovina teroristinę valstybę. Supratom, jūs ačiū Seimo nariams Daliai Asanavičiūtei ir Viktorui Fiodorovui už diskusiją. Ką jau dabar metas ekspertės vertinimui. Su mumis Europos humanitarinio universiteto akademinio socialinių mokslų departamento vadovė Ingrida Danielienė. Išsamei nagrinėjusi pilietybės klausimus, net nebijojame, todėl dabar galime ir išgirsti argumentai, kurie buvo, stipresni, nebuvo tokios, turbūt čia tokios didelės kovos, ar ne, ideologinės, bet vis dėl to... Bet galbūt, nesutarimas yra. Jo, nesutarimas taip yra. Žingsniai turėtų būti skirtingai žengiami. Fiodoras šiek tiek yra sargesnis ta, kad nereikia čia ir taip toliau. Jūsų manimų abipusės išsamei, kaip sakyt... Argumentuotai pagrindė savo pozicijas. Na taip, iš tiesų argumentų girdėjome daug ir argumentų girdėjome įvairiais klausimais. Tiek matyti dėl pačios pilietybės kaip tokios, kokia tai yra sąvoka, koks yra pilietybės turinys, pilietybė kaip dovana, tiek vėlgi dėl skirtingo pilietybės traktavimo priklausomai nuo to, kokiu būdu jinai buvo įgyta. Tai aš, kadangi mano komentaras bus teisinis, tai aš tiesiog iš teisinės pusės norėčiau pradėti nuo to, kas yra pilietybė. Ar ne? Pilietybė yra teisinis ryšys tarp asmens ir valstybės. Ir ką tas ryšys suponuoja, tai yra numato, kad pilietis, būdamas tam tikros valstybės piliečių, įsigyja tam tikras teisės ir taip pat pareigas. Tai pilietybės įgyjimo būdų iš tikrųjų tiek tarptautinėje, tiek nacionalinėje teisėje yra įvairių. Lietuvos Respublikos pilietybės įstatymas numato 6 pilietybės įgyjimo pagrindus. Įgyjimo, kalbu apie įgyjimo. Vienas iš jų yra taip įgyjimas išimties tvarka. Seimo narė minėjo įgyjimą pilietybės kaip dovaną, tai aš atkreipiu dėmesį, kad pilietybės įgyjimas išimties tvarka nei nacionalinė, nei tarptautinėje teisėje niekaip nėra prilyginamas dovanai. Tai yra tiesiog vienas iš 6 pagrindų lygiavertis kitiems. Kodėl aš taip teigiu? Aš taip pat noriu atkreipti dėmesį į tarptautinę teisę ir tą patį mūsų pilietybės įstatymą, kuris labai labai aiškiai pasako, kad negalima diskriminuoti ir kitaip žiūrėti piliečius priklausomai nuo to, kokiu būdu jie įgyjo pilietybę. Ir, pavyzdžiui, Europos konvencija dėl pilietybės, jinai netgi taip ir pasako, kad negalime skirtingai traktuoti ir diskriminuoti piliečių priklausomai nuo to, ar jie gimė ir piliečiais tapo tokiu būdu, ar jie įgyjo pilietybę kitų būdų. Tai jūsų teigimu negalima priimti įstatymo, kuris numatytų netekimą už Lietuvos vardo suteršimą plačiaja prasme arba paramą Rusijai, tik tai tiems, kurie gavo išimties tvarką už nuopelnus valstybei. Aš atsakydama norėčiau pacituoti ir mūsų pilietybės įstatymą. Jame 3 straipsnio 3 dalyje yra pasakyta, kad Lietuvos Respublikos pilietybė yra lygi, neatsižvelgiant į jos įgyjimo pagrindą. Tai vėlgi aš manau, kad mano atsakymą geriausiai pagrindžia ir būtent įstatymo, galiojančio įstatymo formuluoti. Ir todėl, sakykime, formuluoti taip, nurodant tuos argumentus, kokie yra nurodomi, net nepriklausomai nuo to, kokia tai yra jautri situacija ir buvo paminėta, kad reikia palaikyti Ukrainą, kad tai yra mažas skaičius tik tokių piliečių, dėl to gal
ta intervencija į pilietybės institutą būtų mažesnė, mano įsitikinimu, tikrai giliu įsitikinimu, tokia formuluotė prieštarauja paties mūsų įstatymo trečiam straipsniui, trečiai daliai. Ir, na, taip pat konstituciniam asmenų lygiateisiškumo principui, na, ir tarptautiniai teisai, paprotiniai ypatingai teisai. Tai taip šiuo atveju aš manau, kad nepriklausomai nuo to, kad tikrai valstybė turi tokią diskreciją, turi teisę numatyti pilietybės netekimo pagrindus, ką Lietuva, pavyzdžiui, šiuo metu taip pat įgyvendina, vat, kaip ir minėjote, tai yra 6 netekimo pagrindai, tai gali būti 7, gali būti, tikrai gali būti pagrindas, kada yra pažeidžiami valstybės interesai, bet jisai turėtų būti taikomas lygiai visiems piliečiams. Supratom jūs, ačiū Ingridai Danielienei už įžvalgas, jos vertinimus taip pat išgirsite ir po antrojo diskusijos raundo, kuriame kalbėsime su 2 užsienio lietuviais iš Jungtinių Amerikos valstijų ir iš Kaliningrado, bus įdomu, tad likite įsijungę. LRT radijas. LRT radio ringas. Mes grįžtame į studiją LRT radio ringas. Prie mikrofono Marius Jokūbaitis. Ir Liepa Želnienė. Šiandien kalbame apie iniciatyvą ir prezidento raginimą pakeisti įstatymą, kad būtų galima timti Lietuvos pilietybę iš asmenų, kurie suteršė šalies vardą. Jūs taip pat galite tapti šios laidos dalyviais ir išsakyti savo nuomonę parašydami mums elektroniniu paštu studija@lrt.lt arba paskambinę telefonu 85-23-63-111. Labai panašaus klausimo tiesa, LRT Facebook'o paskyroje buvo klausta vakar, ten taip pat dar galite išsakyti savo nuomonę. Klausimas buvo formuluojamas taip, ar pritarėte siūlymui, kad išimties tvarka suteikta Lietuvos pilietybė būtų galima panaikinti už agresorių palaikymą. 7000 maždaug šitų dalyvių Facebook'o sekėjų LRT paskyros pasisakė už tai, kad pritarė, apie 2000 nepritarė. Bet jeigu jūs dar nepasakėte savo nuomonės, taip pat galite tai padaryti LRT Facebook'o paskyroje. Taip, skaičiai pakankamai iškalbingi. Ir dabar pristatau antrojo raundo dalyvius. Jeigu pirmajame turėjome Seimo narius, tai antrajame pasaulio lietuvių bendruomenės pirmininkės pavaduotoja, Jungtinių Amerikos valstijose gyvenanti ir šiuo metu Čikagoje esanti Lauryna Misevičių. Sveiki, ponė Misevičiau. Labas vakaras, galbūt reikia taip sakyti. Gili naktis pas jūs turbūt, taip? Tiesiog labas ankstus rytas, ar laba naktis, kažkas. Taip, sakysim, labas rytas. Ir su mumis dar Kaliningrado lietuvių bendruomenės pirmininkas Sigitas Šamborskis. Sveiki, na, Lietuva ir Kaliningrade, labas rytas. Taip, sveiki. Ir toliau diskusiją stebė ekspertė, Europos humanitarinio universiteto akademinio socialinių mokslų departamento vadovė, teisininkė Ingrida Danielienė. Jos vertinimus išgirsime po diskusijos. Pone Šamborski, pradėkime nuo jūsų. Kiek yra Kaliningrade jūsų žiniomis gyvenančių lietuvių, kurie turi 2 pilietybės, arba bent jau siekė ir Lietuvos pilietybės? Na, anksčiau buvo, man žinoma, apie netoli 4000. Tie, kurie turi pilietybę, taip? Taip, tie, tų, kurie buvo vienai per kitaip įgyvendinę teisę į Lietuvos Respublikos pilietybę. 1500 man pačiam teko talkinti, renkant dokumentus, padedant jiems įgyti, atstatyti pilietybę. Bet daugelis, aišku, grįžo į Lietuvą ar gyvena kitose Europos šalyse. Bet aš manau, kad apie 2-3 tūkstančius turėtų būti. Ar jų veiksmai visada yra draugiški Lietuvai? Kaip jie dabar, kokia jų yra pozicija? Būtent aš turiu minį tų, kurie gyvena Kaliningrade. Taip. Na, iš tikrųjų, ta propaganda, kuri kiekvieną dieną po 10 kartų iš visų ruporų skleidžiama, jinai duoda savo neigiamą tokį efektą. Na, jie galbūt žmonės ir nejaučia, kad jie kalba, na, Kremliaus frazėmis ir savokomis ir kiekvieną kartą tenka su jais diskutuoti, jiem aiškinti, bandyti įteikti, kad tai yra netiesa, ką jie sako. Na, iš tikrųjų, tai yra didžiulė problema ir psichologinė problema, kada žmogus jau nebepriima kitos tiesos, jam tiesiog jinai būna, na, jos per daug. Tai kaip jūs vertinat, iš tokių, kurie palaiko Rusiją, bet turi Lietuvos pilietybę ir galbūt turi ir
Rusijos pilietybę kartu, ar iš jų reikėtų atimti Lietuvos pilietybę? Ne, ar jie turėtų netekti Lietuvos pilietybės, kaip šiandien jau? Na, aš vis tik pasisakysiu prieš. Negalima vis tik tai atimti iš žmogaus prigimtinės teisės, pirmiausiai. Nes tai yra jų protėvių žemė. Ir daugelis yra buvusių politinių kalinių ir tremtinių anūkai proanūkiai. Na, galbūt jie nėra kalti, kad jie gyvena tokioje aplinkoje, kur kitaip galbūt kalbėt ir netgi galvot yra draudžiama. Tai čia yra irgi tokia didžiulė problema. Ir kita vis tik tai, na, Lietuva negali pažeisti Jungtinių tautų konvencijos 1961 metų rugpjūčio 30 dienos dėl asmenų be pilietybės mažinimo. Taip. Nes ten pasakyta, kad valstybė negali jokio asmens pripažinti netekusių pilietybės dėl rasinių, etninių, religinių ir politinių priežasčių. Pone Šamborski, dar grįšim prie šito klausimo, bet taip. Virginiją išklausykim, labai jau ilgai laukia savo teisės pasisakyti. Labą dieną, ponė Virginija. Labą dieną. Aš vis dėlto norėčiau, kad tas netekimas pilietybės būtų visapusiškas, ne vien išimties tvarka. Todėl, kad jūs pasižiūrėkite ponę Švenčionienę, kuri važiuoja į Baltarusiją ir prašo Lukašenkos druskos, arba sako, kad tualetai ten nemokami, o pas mus mokami, tai čia didžiausia laimė. Taip, bet žmogus be pilietybės negali likti, yra tokia pasaulinė praktika ir teisė, žmogus be pilietybės likti negali. Nežinau, gal ir negali, bet tai tada leidžiam žeminti mūsų valstybę visiems, kas tik gali. Bet tai leidžia mums leidžia teisti tokius žmonės. Na ir kas, o kur tie teismai, jūs man pasakykite dabar, kas nuteisė, kas nuteisė, išvažiuoja Putino saulės prašyti, susikūrė dabar geros kaiminystės forumas, gauna pinigėlius ten liktai iš Rusijos ir gerai, ir mes labai patenkinti. Mes na, pradėtas tyrimas, tikėkime sėkmingos pabaigos, dar Danutė iš Vilniaus, išklausykim. Taip, Danutė. Pone Danutė? Labą rytą. Taip, trumpai, jeigu galite. Trumpai norėčiau savo nuomonę. Kaip galim žmogui atimti pilietybę, kad ten pašoko? Aš paprastai žodžias, kaip mane mama mokino. Būkit žmonėms dėmesingi, vyriausybė, prezidentė, Seimo nariai, dirbkit jūs stambesnius darbus. Pilietybę atimti, tai reikia labai, labai, labai nusikalsti. Aš taip manau. Supratom jūs. Ačiū už skambutį. Tai kągi, keliamės į Čikagą, ponė Misevičiau, jūs pats turite dvi pilietybės. Na, tai ar jūs palaikote, ar jūsų kaimynai lietuviai palaiko idėją, kad tiems, kurie diskredituoja Lietuvą, na, tarnauja priešiškos šalies interesams, įvairiai galima tarnauti, žinoma, reiktų atimti pilietybę, jeigu, pavyzdžiui, tokias dvi turi. Na, pirmiausia, aš esu Lietuvos pilietis, taip pat ir turintis Amerikos pilietybę, bet visą laiką Lietuvoje man yra pirmoje vietoje, tiek ir dabar gyvenant Čikagoje. Aš sakyčiau, kad kiekvienas atvejis yra išskirtinis. Jeigu žmogus išimtinai susilaukė tokios privilegijos ir jam buvo suteikta Lietuvos pilietybė, tai yra kartu ir didžiulis įsipareigojimas. Kada tu gauni šitokį dalyką, tai turi turėti ir pareigas, kurios yra nei kiek nemažesnės tai valstybei, kuri tau išskirtinę teisę suteikia išskirtinai duodama pilietybę. Tai aš šiuo atveju pasinaudočiau Kennedžio žodžiais, kad klausk ne ką tau šalis davė, bet klausk, ką tu gali duoti šaliai. Tai jūs ar prieš, taip jau jeigu jau tiesiai šviesiai, ar priklausomai nuo situacijos? Labai viskas priklauso nuo konkrečios situacijos. Na gerai, bet jeigu paaiškėtų, kad Jungtinių Amerikos valstijų lietuvis, kuris turi dvi pilietybės, dergia Lietuvos sprendimus jos, pavyzdžiui, užsima Rusijos propagandas, skleidžia įvairias melagienas, arba, pavyzdžiui, diskredituoja Lietuvos užsienio politiką. Na, tarp emigrantų, galbūt daugiau Europos šalyse, yra įvairių žmonių, kurie įvairiai galvoja apie Lietuvos užsienio politiką ir, žinoma, jie turi teisę tą daryti, bet ar tai būtų tinkamas pretekstas atimti pilietybę, jeigu jų veiksmai tikrai diskredituoja Lietuvą, na, kaip valstybę, kaip jos galbūt tam tikrą prasme ir ideologiją?
Žinoma, aš laikyčiau, kad jeigu žmogus diskredituoja savo tautos šalies vardą, tada be jokios abejonės. Bet tai turi būti labai konkrečiai įrodoma ir konkrečiai sprendžiama. Kas turi rodyti? Teismas, komisija, taip, prezidentas, kas turi rodyti? Taip, aš sakyčiau, kad lygiai taip, kaip prezidentas suteikia tą išimtinę teisę, jisai turėtų ir turėti galimybę ją atimti, teikiant, žinoma, specialiai komisijai vadovaujantis Lietuvos įstatymais. Pone Šamborski, ar jūs sutiktumėte, kad vis dėlto turi teisę, na, turi būti galimybė netekti Lietuvos pilietybės tiems, kurie gavo bent jau išimties tvarką, nors šitas projektas ko gero dar keisis, nes vidaus reikalų ministerijos projekte ko gero bus kalbama apie platesnį, tai yra visus turinčius dvigubą pilietybę arba daugybinę pilietybę. Na, išimties tvarka už nuopelnus Lietuvai, kuriems yra suteikta, galbūt gali būti tuo pačiu dekretu prezidento, kaip buvo suteikta, taip lygiai yra atimta. Bet vėlgi, ten turi būti labai aiškiai surašyta, už kokius nusižengimus, už kokį diskreditavimą tai gali būti taikoma. Tarkim, pavyzdžiui, ponia Šamborskai, aš atsiprašau, kad pertraukiu jūs, pavyzdžiui, tarkim, ar yra tokių asmenų Kaliningrade, kurie, pavyzdžiui, buvo pakviesti, aš turiu minėti asmenų, tai yra turinčių Lietuvos ir Rusijos pilietybę, kurie buvo pakviesti į Rusijos kariuomenę ir dabar galbūt kariauja Ukrainoje. Na, mūsų žiniomis tokių asmenų yra, jūs irgi taip pat buvote užsiminęs. Tai dabar kaip su tokiais asmenimis elgtis? Jie iš esmės, na, kariauja prieš Ukrainą, Ukrainos žemėje, ar tai yra būtų pretekstas atimti šių pilietybę, net jeigu jie buvo, nežinau, priversti eiti tą kariuomenę, nepabėgo iš jos? Na, jeigu jie yra tarnaujantys kontrakto pagrindu, taip, tai iš tikrųjų yra nusikaltimas. Bet yragi šauktinių berniukų 19-mečių, kurių niekas neklausė ir prievartai išvarė. Na, čia būtų, nežinau, turbūt. Bet tai yra laikoma pagal dabartinį įstatymą, jie iš principo turėtų netekti Lietuvos pilietybės vien dėl to, kad tarnauja kitos šalies kariuomenė, ar ne, kas yra laikoma. Bet jie negali netarnauti, nes tada Rusijos federacija tokius asmenis traukia baudžiamojom atsakomybėn. Taip, ponia Šamborski, bet jie gali atsisakyti ir Rusijos pilietybės, ar ne? Jie gyvendami Rusijoje negali atsisakyti Rusijos pilietybės, tik tai išvykę gyventi į Lietuvą. Tai įmanoma. O kas jiem trukdo išvykti? Na, iš tikrųjų, buvo įvairiausių kliūčių, čia ir pandemijos metu nebuvo išduodamos vizos ir dabar buvo nuo balandžio mėnesio uždrausta. Piliečiams nereikia vizų. Taip, bet vėlgi tada Rusija taikė išvykimo apribojimą. Taip. Tai tik tai išleido tik tai tuos, kurie yra jaunesni nei 15 metų ir vyresni nei 70 metų vyrus, pavyzdžiui. Ir išleido tik tai darbo kontraktų pagrindu. Taip. Pone Misevičiau, ar tarp Jungtinių Amerikos valstijų lietuvių, na, kurie turi dvi pilietybės, jūsų žiniomis, turbūt daug pažįstate lietuvių gyvenančių ne tik Čikagoje, na, ar būta atvejų, kai jie pažemino valstybės vardą arba kažkaip ėjo prieš Lietuvos valstybę? Na, aš konkrečiai tokių atvejų nesu girdėjęs ir daug dieve, kad jų nebūtų, bet žinoma, čia kraštas yra labai demokratiškas, yra skatinama įvairi žmonių nuomonė, pluralizmas, tai yra gal tokių, kurie į karą tarp Rusijos ir Ukrainos žvelgia įvairiai, nebūtinai yra vienoje ar kitoje pusėje, bet kad konkrečiai pasisakytų už agresiją, tokių aš nepažįstu. Mhm. Bet vis dėlto, na, pilietybė būtų atimta pažeminus Lietuvos valstybės vardai. Čia yra pakankamai platu, jums aišku, ką reiškia pažeminti, o kur nepažeminti, kur yra tiesiog išreikšti savo, na, pilietiniam nuomonę, poziciją? Žinoma, ir aš į tą sąvoką dar įjungčiau ir Lietuvos saugumo situacijos vienai par kitaip pažeidimą. Jeigu pasisakoma prieš valstybinį saugumą, Lietuvos teritorijos vientisumą
arba nacionalinius interesus, tai jau yra diskreditavimas valstybės vardu. Irena iš Kauno mums taip pat paskambino. Labą dieną, Irena. Praradom ryšį su ponia Irena. Tai ponia Šamborski, vis dėlto, na panašu, kad Lietuvos Seimas ko gero priims pataisas. Kaip tai paveiks tiesiog Kaliningrade gyvenančių Lietuvos piliečių kasdienybę? Ar atsiranda kažkokių baimių dėl galimybės netekti Lietuvos pilietybės? Na, baimių kol kas nekyla dėl to, kad mūsų bendruomenėje nėra tokių labai daug politikų Rusijos ar dar kažkokius aukštus postus užimančių asmenų, kurie ten pareiškimais ar kitaip galėtų diskredituoti Lietuvą. Tai jau tai. O ką žmogus galvoja, tai iš tikrųjų labai yra sunku nustatyti ir pritaikyti kokias tai sankcijas. Jums netrodo, kad lengva būtų nustatyti, kur yra ta riba, kada yra veikiama prieš Lietuvos valstybę, o kada nėra veikiama? Na, nebūtų taip jau lengva visai nustatyti. Bet žmogus savo veiksmais, savo pareiškimais gali išsiduoti. Ką jis iš tikrųjų galvoja ir kaip jisai vertina Lietuvą ir galų gale Rusijos agresiją prieš Ukrainą. Bet sakau, pas mus nėra tokių žmonių, kurie tenai su tom Z raidėm bėgiotų ir kažką bandytų įrodyti, kad štai Rusija, čia šventa šalis ir sakyta. O iš tų, kas turi dvigubą pilietybę, yra norinčių atsisakyti Rusijos pilietybės, nors taip, kad ir liekančių gyventi Kaliningrade? Taip, tikrai nori ir iš tikrųjų grįžimo procesas yra labai labai paspartėjęs. Yra šimtais išduodama vizų lietuvių kilmės asmenim, kurie grįžta į Lietuvą. Taip, mums dar pastamus Saulius iš Kauno paskambino. Sveiki, Sauliau, jūs eteryje. Sveiki, norėčiau pasisakyti, kad reikėtų atimti pilietybę, nes visiems, kurie pasisako prieš Lietuvą, prieš jo dalyvauja okupacinėse tose Rusijos renginiuose, diskredituoja Lietuvos vardą. Taip. Prieš visą pasaulį visiems rusai propagandistai gi reklamuoja. Va, žiūrėkit, Lietuvos piliečiai remia Rusiją. Taip. Dėkuoju Sauliui už nuomonę. Pone Misevičiau, bet pavyzdžiui, ar jūs sutiktumėte, kad pilietybė būtų galima atimti tik iš, tarkim, nelietuvių kilmės asmenų, kuriems suteikta pilietybė išimtinė teisė, už tam tikros, už pasiekimus, nuopelnus, už pergalės ir panašiai. Prezidentas siūlo taisyti įstatymą. Vis dėlto būtų galima tokį sprendimą priimti? Turbūt, kad ne, nes tai yra jau diskriminacija konkrečiai kažkokios tautos atžvilgio. Aš pasisakau už visom tautom lygias teisės ir čia turėtų būti labai konkrečiai sprendžiama kiekvieno žmogaus atveju nepriklausomai nuo jo tautybės. Mhm. Pone Šamborskio, jums kaip atrodo yra skirtumas, ar iš visų dvigubą pilietybę arba daugybinę pilietybę turinčių asmenų būtų galimybė atimti arba jie netektų pilietybės, ar tik tai išimties tvarka? Jeigu išimties tvarka, gal ir jūs pritartumėt, kad tai variantas? Taip, išimties tvarka, aš jau sakiau, kad galima būtų dėl to, kad prezidentas savo įsakų taip patvirtina. Jūs neišvelgiat diskriminacijos? Taip, būtent. Tai čia jau didelės diskriminacijos nematyčiau. Mhm. Taip, ponė Misevičiau, dar šiek tiek trumpai, jeigu dar apie dėl dvigubos pilietybės, dėl to artėja tas referendumas ir štai turime pirmoje dalyje vieną iš iniciatorių. Na, kaip Amerikos lietuviai tai žiūri? Ir ar šitas procesas nepatrukdys referendumui tapti sėkmingu? Aš manau, kad ne, nes didžioji dauguma Amerikos ir viso pasaulio lietuvių yra tikrai pavyzdingi Lietuvos piliečiai, lietuvių bendruomenės visame pasaulyje nariai, kurie dirba tą tautiškumo išlaikymą ir bendruomeninį darbą visame pasaulyje be jokio atlyginimo eilę metų. Esame globalios Lietuvos dalimi ir visuomet dirbame vardan tos iš bet kurios pasaulio šalies. Na, o išimtis tik patvirtina taisyklę, visur pasitaiko problemų
ir pafilosofuosiu. Šiandien, jeigu būtų tokia situacija, kad, sakysime, fantastiškame kažkome pasaulyje Jungtinės valstijos paskelbtų karą Lietuvai, tai aš būčiau pirmas tas, kuris atsisakytų JAV pilietybės ir netarnaučiau šios šalies kariuomenėje ir grįžčiau į Lietuvą. Taip, ponia Misevičiau, Žydrūno Ilgausko istorija, na, kaip pakankamai negatyviai kažkada pamenate, nuskambėjo, kai jis neteko tos Lietuvos pilietybės dėl įvairių priežasčių, tame tarpe ir dėl biurokratinių, ko gero, ar daugiau tokių pavyzdžių nebus Jungtinėse Amerikos valstijose tarp lietuvių gyvenančių Amerikoje? Buvo, yra ir turbūt pasitaikys, žmonės patenka į biurokratinės pinkles, galbūt ne dėl savo kažkokio tai noro, bet dėl nepilno žinojimo įstatymų vingrybių ir galbūt, kadangi nepilnai išsiaiškina visus teisinius aktus, tačiau tam ir reikalingas referendumas, tikėsimės jo teigiamos baigties. Priminsiu, kad ir praeitą kartą, praeituose prezidento rinkimuose, didžioji tautos dalis pasisakė už Lietuvos pilietybės išlaikymą, tik tai tos kartelės mes nepraėjome. Taip. O šį kartą esu įsitikinęs, kad yra tą atveju. Pone Šimborskai, dar labai trumpai, jūsų referendumas, net jeigu ir jis pavyktų, turbūt nepalies, nes vėl bus kalbama, ko gero, tik apie Europos Sąjungos ir NATO šalių piliečiams tokią galimybę. Kaip jūs žiūrite tai? Tai aš pasisakysiu vėlgi kategoriškai prieš tokį referendumą. Negalima skirstyti lietuvių į geresnius, geriausius ir blogiausius. Taip negalima. Taip, mūsų visų tėvynė yra Lietuva. Taip. Ir tikrai bendruomenių lyderių pareiga yra aiškinti tiesą, aiškinti tiesiog tai, kas būtina paaiškinti žmonėms, kurie galbūt yra apkvailinti, dezinformacijos paveikti. Na, bet tikrai negalima sakyti, kad štai Rusijos lietuviai kels grėsmę Lietuvai. Na, tai yra įžeidimas. Tai skamba kaip pateikti. Nors matom tokius atvejus kaip Drobesko, ar ne, kuri net nėra lietuvių kilmės. Čia vėlgi kiti atvejai. Pavieni atvejai. Nesulyginami, bet aš čia kalbu apie lietuvių kilmės asmenį. Taip. Šiuo atveju, kad jie negali būti skirstumi į gerus ir blogus. Taip, supratom, dėkojame pasaulio lietuvių bendruomenės pirmininkės pavaduotojui Laurynui Misevičiui iš Čikagos ir Kaliningrado lietuvių bendruomenės pirmininkui Sigitui Šamborskiui. O dabar vėl žodis ekspertai, Europos humanitarinio universiteto akademinio socialinių mokslų departamento vadovė Ingrida Danielienė, teisininkė, klausėsi mūsų diskusijos. Matom, kad skirtingose šalyse gyvenantis lietuviai turi absoliučiai skirtingą įsivaizdavimą, kas ta pilietybė ir kaip su ja elgtis. Kaip jūs vertinat išsakytus argumentus ir net tuos pasakymus, ką kalbėjo mūsų pašnekovai? Iš tiesų, gal prieš tą tokį pagrindinį vertinimą norėčiau šiandien po tos diskusijos, kada mes daug išgirdom apie daugybinę pilietybę, apie skirtingų valstybių pilietybę šalia Lietuvos Respublikos pilietybės, grįžti prie konstitucijos ir priminti, kad Lietuvos Respublikos konstitucija apskritai šiuo metu turi tokią formuluotę, kad išskyrus įstatymo numatytus atvejus niekas negali būti kartu Lietuvos Respublikos pilietis ir kitos valstybės pilietis. Kodėl tokia nuostata? Tai, vat ką ir šiandien girdėjom, tai matyt todėl, kad vėlgi pilietybė suponuoja nuolatinio pobūdžio ryšį su tam tikra valstybė ir jinai reikalauja lojalumo valstybei. Tai tiek 92 metais, kada buvo priimama konstitucija, netgi anksčiau, tai yra grįžus 100 metų atgal, 1919 metais Lietuvos Respublika matė įvairių lojalumo grėsmių. Ir pilietybė tradiciškai, istoriškai reguliavo tokiu būdu, kad kiek įmanoma siaurinti tą daugybinės pilietybės atveju vien dėl to, kad apsaugoti valstybės interesus ir išvengti tokių situacijų, kada Lietuvos Respublikos pilietis, būdamas ir kitos ar kitų valstybių piliečių, neturėtų rinktis, kuriai valstybei būti lojaliu. Tai visi šiuo metu esantis Lietuvos Respublikos piliečiai, kurie turi ir kitos ir kitų valstybių piliečiai, jie yra išimtiniai atvejai, ar turėtų būti išimtiniai atvejai.
tai nėra plačiai paplitęs reiškinys. Nepaisant to, tiek šiandien, tiek kalbant apie tai, kad kaip galėtų būti ateityje reguliuojami pilietybės santykiai, valstybė visais atvejais turi teisę ginti savo interesus, na, matydama, kad galbūt jos pilietis, būdamas ir kitos valstybės pilietis, yra nelojalus. Tai vėlgi grįšiu prie tarptautinės teisės. Tarptautinė teisė numato ir kalbu apie tarptautinės teisės principus, įtvirtintus įvairiose konvencijose, kad jau žinoma, tokie atvejai kaip tarnystė ar tarnavimas kitos valstybės kariuomeniai, tai yra priešiškos valstybės kariuomeniai, yra besąlyginis atvejis, kada asmuo turi suprasti, kad tai yra pagrindas, kada bus netenkama pilietybės. Lietuvos Respublikos pilietybės įstatymas vėlgi taip pat labai griežtai žiūri tokius atvejus, netgi plačiau. Tai yra numato, kad bet kokia valstybės tarnyba, jeigu nesuderinta su Lietuvos Respublikos vyriausybė, jinai prieštarauja mūsų valstybės interesui ir taip pat tai yra pagrindas netekti pilietybės. Tai netgi šiandien, tarkim, jeigu mes matom nelojalumo atvejus, kurie pasireiškia tokiu būdu, vat tokie iš viso kraštutiniai atvejai, kada Lietuvos Respublikos piliečiai, būdami Rusijos piliečiais ar Baltarusijos piliečiais, kariauja priešiškos valstybės kariuomenė, tai tikrai yra. Taip, ponas Šamborskis turėtų pranešti Lietuvos vyriausybei konkrečiai su vardais pavardėmis, ar ne? Kas? Galėtų padėti, galimi ir kiti būdai. Tai va, ir dar papildomai gal tą pagrindą tokį, kad, na, jau jį gal ne tiek kiti atvejai, tai yra dar numatyta tarptautinė teisė, kad didelė žala svarbiausiam valstybės interesam. Tai yra taip pat pagrindas, kuris tikrai jo šiuo metu nėra pas mus pilietybės įstatyme. Jis galėtų atsirasti, jis tarptautinės teisės pripažįstamas, jis galėtų būti vėl dar vienas pagrindas. Pritarčiau ir kažkuriam iš pašnekovui, kuris sakė, kad yra ir kitos teisinės priemonės. Taip, žinoma, mes negalime visais atvejais į visus pažeidimus žiūrėti, na, kaip į pagrindą atimti pilietybę ar netekti pilietybės. Yra kitos teisinės priemonės ir visada reikia ir jas išnaudoti. Ačiū Jums, dėkojame visiems šios laidos dalyviams. Su mumis buvo Europos humanitarinio universiteto akademinio socialinių mokslų departamento vadovė teisininkė Ingrida Danielienė, Seimo nariai Dalia Asanavičiūtė ir Viktoras Fiodorovas, JAV Jungtinėse Amerikos valstijose gyvenantis lietuvis Laurynas Misevičius, taip paskalinti Ingrado lietuvių bendruomenės pirmininkas Sigitas Šamborskis. Jeigu kas nespėjote išgirsti visos laidos, ją netrukus rasite LRT radiotekoje. Primenu, kad laidą vedėme mes, Marius Jokubaitis. Ir Liepa Želnienė. Kalbėjome apie pilietybės galimą netekimą, ką siūlo prezidentas. Tikiuosi, jums laida patiko. Ne tik prezidentas siūlo, taip pat yra registruotas jau įstatymo pakeitimas Seime, o vidaus reikalų ministerija taip pat teiks savo pasiūlymus. Tad tikrai matysime dar daug diskusijų šia tema. O šiandien dėkojame, kad mūsų klausėtės ir kviečiame likti ir toliau su LRT radiju. Iki ir gražios dienos. Iki.